Kokios problemos? Kažkoks baras atsisako mokėti. Jie sako, kad geriau bus saugomi vietinės žulikų mafijos. Bet nesijaudink, Tomi, aš galiu viską sutvarkyti. Ir šitą vadini sutvarkymu? Juda, varom. Varom. Where are we going now, boss? Lėpkite mašiną, netikėliai. Tavo apsaugai reikėtų daugiau apsaugos. O čiūdas, vėl, man šitų nesąmonių nereikia. Jie dirba Palk Security netoliese. Jūs viską patys išsiaiškinkit. Pasimatysim vėliau. Jo, jo, koks skirtum. He's mine. Thank you.